Šiandien žiniuose pernykštis riaušių malšinimas grįžo bumerangų ir nejaukai sklibino vidaus reikalų ministrės kėdę. Vieni reikalauja parlamentinio tyrimo, kiti kreipsis tiesiai į prokurorus. Tvarka bus, nusprendė konservatorių vidaus prievaizdai ir liepė Majauskui ir panašiems į jį atsiimti su Šimonyte nederintus siūlymus arba eiti lauk. Savivalda norima įpareigoti atsodinti iškirstus želdinius. Migracijos departamentas prašo labiau kelti algas, nes tuoj nebebus kam išdavinėti pasų. Ir kaimynams įskundus pareigūnai Šilutėje aptiko kanapio auginimo laboratoriją ir konfiskavo visą derlių. Toliau braška vidaus reikalų ministrės kėdėjim, nes pernykštės riaušės grįžo bumerangų. Dauguma Seimo opozicinių frakcijų pritarė parlamentiniam tyrimui tirti ginčą tarp vidaus reikalų ministerijos ir buvusio viešojo saugumo tarnybos vadovo Ričardo Pociaus dėl veiksmų malšinant riaušės prie Seimo pernai rugpjūtį. Abi pusės kaltina vieni kitus melu. Siūlymą parlamente sukurti laikinąją tyrimo komisiją aiškintis, kas teisus iškėlė valstiečių ir žaliųjų sąjungos atstovas Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto vicepirmininkas Dainius Gaižauskas. Tokiai iniciatyvai pritarė socialdemokratų darbo partijos Seimo Lietuvos regionų frakcijos vadovai. Demokratų sąjungos vardan Lietuvos pirmininkas Saulius Skvernelis laikosi kitokios pozicijos. Mano, kad parlamentinio tyrimo prastumti Seime vis tiek nepavyks dėl to, kad pritrūks balsų. Jo nuomone, Pociaus ministrai viešai mestus kaltinimus mobingų bei neveiklumų valdant riaušės turėtų tirti atsakingos institucijos. Esą mobingas yra darbo inspekcijos reikalas, o kilus pagristoms abejonėms ar pats riaušių malšinimas buvo teisėtas, demokratų frakcija žada dėl to kreiptis į generalinę prokuratūrą. Anot Skvernelio, generalinė prokuratūra galėtų aiškintis, ar riaušės buvo valdomos laikantis įstatymų, o pareigūnai, pradedant pačią ministrę, tinkamai atliko savo pareigas. Ir vidaus reikalų viceministras ir spaudos konferencijoje vakar dalyvavęs policijos generalinis komisaras pripažino, jog malšinant riaušės buvo nuspręsta neįvesti specialaus plano vėtrą, kai vadovavimą operacijai būtų perėmusi viešojo saugumo tarnyba, nes neva nenorėta dar labiau kaitinti situacijos. Dėl riaušių malšinimo, jeigu tikrai yra įvestas planas vėtra, mes galėtume kalbėti, to sprendimo priimta nebuvo. Tai policijos generalinis komisaras galės detalizuoti, kieno čia buvo sprendimai ir kodėl tokie sprendimai buvo. Taip, aš žinau, kad vidaus reikalų ministrė irgi skambino Pociui, žodiškai pasitelkti pareigūnus. Taip, tie pareigūnai buvo atvyko į įvykio vietą. Ir iš esmės, chronologiškai žiūrint, galima teikti, kad ekipuotų papildomų pareigūnų atvykimas, na, buvo toks dar vienas dirgiklis, dėl ko minia, na, pradėjo veikti aktyviau, ir tuomet buvo priimtas sprendimas, kad policijos pareigūnai, dirbdami kartu su VST, pradeda perina į aktyvėje operacijos fazę. Vietra yra specialusis priemonių planas, kuris yra patvirtintas vidaus reikalų ministro. Dar kartą akcentuosiu, kad vėtra įveda ne politikas, kas buvo anksčiau 2009 metais, o įveda operacijos vadovas. Tuo metu operacijos vadovas buvo Vilniaus AVPK viršininkas, jeigu dar tiksliau, laikinai einantis viršininko pareigas. Tuo metu vadovas, spręsdamas dilemą dėl konkrečių priemonių, dėl planų įvedimo, vis tik tai įvertino visas aplinkybės, visą situaciją. Tai visų pirma, kad prasidėjus operatyvinio veiksmo scenarijui, kad, na, nėra tikslinga keisti operacijos vadovo. Kaip žinia, įvedus vietrą, keičiamas yra operacijos vadovas ir vadovavimą pradeda viešo saugumo tarnybos atitinkamas pareigūnas. Vienas buvo momentas. Antras dalykas buvo situacija įvertinti taip, kad tai vyksta lokalus konfliktas, jis yra neišplitęs, na, nebuvo padaryta žala aplinkiniam turtui, aplinkiniam žmonėm, taip mūsų pareigūnai nukentėjo, taip mūsų transporto priemonės nukentėjo. Tai vėlgi buvo įvertintas, na, sakykim taip, šitų neramumų mastas, ir dėl to irgi buvo priimtas sprendimas, kad vis tik tai veikti neįvendant priemonių plano vietrą.
Kuo toliau į mišką, tuo daugiau medžių, nes jai nebuvo būtinybės įvesti specialų riaušių malšinimo planą, o ministerija dabar jau aiškina, kad iš vis nebuvo jokių riaušių, tai ką tuomet prie Seimo veikė riaušių malšinimo dalinys. Ir kodėl tuomet incidento dalyviai tampomi po teismus kaip riaušininkai? Aiškių atsakymų į šios klausimus nori ir visuomenė. Atsistatydinusiam Pociui apkaltinus Bilotaitę neveiklumu valdant pernai prie Seimo kilusias riaušės, ministerija pareiškė, esą kaltinimais buvęs VST vadovas dangsto tikrasias išėjimo iš darbo priežastis, iš esmės nebuvimą darbe. Paminėti du atvejai, kai aukštas pareigūnas buvo susektas ne ten, kur sakė, kad bus. Šis argumentas, tiesą sakant, opozicijai neatrodo rimtai, o ministerijos deklaruojamas neva savanoriškas generolo išėjimas iš darbo po grasinimų neatrodo labai savanoriškas. Kita vertus kilo abejonių dėl dabartinės ministrės gebėjimų imtis veiksmų, o tuo pačiu ir atsakomybės iškilus ekstremalioms situacijoms. Tad opozicinių partijų atstovai mano, jog parlamentinis tyrimas atsakytų, ar konservatorės Bilotaitės vadovaujama vidaus reikalų ministerija tinkamai organizuoja jai pavaldžių viešai saugumą užtikrinančių institucijų darbą. Vilija Blinkevičiūtė siūlo tokį tyrimą pavesti atlikti Seimo teisės ir teisėtvarkos komitetui bei kriminalinės žvalgybos parlamentinės kontrolės komisijai. Andrius Mazuronis pažymė, kad Seimui pavedus atlikti parlamentinį tyrimą, komitetas ar komisija turėtų didesnius įgaliojimus, kviestis liudytojus, grėstų atsakomybę už melagingų parodymų teikimą. Bilotaitę delegavusios Tėvynės sąjungos vadovas užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis sako visiškai pasitikintis ministre, generolo Pociujus vadina pažeidžiamu žmogumi ir Skvernelio statytiniu. Seimo laikinąją tyrimo komisiją inicijuoti gali Seimo valdyba, komitetai, frakcijos ir nemažesnė kaip 36 Seimo narių grupė. Rietenos ir konfliktai krečia ne tik Šimonytės kabinetą, bet ir pačią konservatorių partiją iš vidaus. Seime artėjant lemiamam balsavimui už kitų metų biudžetą konservatorių vadovybė nieko į vatą nebevinioja. Kryžium gula už savo premjerę ir jos biudžetą ir be užuolankų praneša, kad kas prieš, tas išdavikas. Mat skandalams drebinant ministrų kėdės, ima baimintis, kad pašlyjus drausmei gali nepavykti prastumti Seime biudžeto. O tuomet jau kiltų grėsmė ir visai vyriausybei, todėl valdančiosios Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų priežiūros komitetas rekomenduoja Seimo biudžeto komiteto pirmininkui Mykolui Majauskui arba atsiimti su Šimonyte nederintą siūlymą dėl pridėtinės vertės mokesčio lengvatos, arba trauktis iš pareigų komitete ir iš partijos. Priežiūros komiteto sprendime taip pat nurodoma visiems Seimo konservatoriams prieš teikiant siūlymus dėl kitų metų valstybės biudžeto projekto juos suderinti su vyriausybe, o anksčiau pateiktus nesuderintus pasiūlymus atsiimti. Be to primenama, kokios nuobaudos gali laukti partiniai drausmiai nepaklususių bendražygių. Jie ir nebus išmesti iš partijos, jie bus išmesti iš visų būsimų rinkimų – Seimo, savivaldos, Europos parlamento ar prezidento sąrašų. Komitetas konstatavo, kad valstybės biudžeto priėmimas laikomas svarbiausių veikiančios vyriausybės, o tuo pačiu ir pačios Tėvynės sąjungos kaip pagrindinės politinės jėgos sudarančios valdančiąją daugumą Seime pasitikėjimo patikrinimu. Kadangi tokie nurodymai, kaip balsuoti Seimo nariams, akivaizdžiai kertasi su konstitucija, kuris skelbia, kad niekas negali varžyti laisvo Seimo nario mandato, visiems nenorintiems paklusti generaliniai partijos linijai siūloma eiti lauk iš partijos ir tada balsuoti kaip nori. Seimo biudžeto ir finansų komiteto pirmininkas konservatorius Majauskas tikina, palaikantis vyriausybės rengtą biudžeto projektą ir nebejojantis, kad jis bus priimtas, tačiau negalintis sutikti su mokesčių didinimu kultūros, sporto, maitinimo paslaugoms, nes tai esą išstums smulkų į verslą atgal į šešėlį. Seime skinasi kelią pataisos įpareigojančios savivaldybės atkurti dėl pavojaus gyventojams, pastatams eismo saugumui ar dėl statybų miestuose, o kartais ir dėl pataikavimo nekilnojamojo turto vystytojams pašalintus krūmus ar medžius. Augalus jų kirtimo vietoje reikėtų atkurti per metus nuo statybų pabaigos, o jei to negalima padaryti, jie turėtų būti pasodinami kuo arčiau kirtavietės, kad gatvėse nebūtų palikta tuščių kelmų.
Seimo aplinkos apsaugos komitete šią savaitę teigė želdynų įstatymo pataisas pristatęs jų iniciatorius komiteto narys socialdemokratas Linas Jonauskas. Jis priminė, kad tokia pat tvarka taikoma miškų ūkyje, jeigu yra neteisėti miškų iškirtimai, per vienerius metus privalomai turi būti atsodintas iškirstas miškas. Komitetas tokioms pataisoms pritarė. Dabar dėl jų balsuos Seimas. Ši problema aktuali ir sostinei, ir Kaunui, kur netaip seniai vyko masinis brandžių medžių kirtimas remontuojamose gatvėse, o gamtą saugoti bandžiusius medžius apglėbusius visuomenininkus iš pradžių tąsė policija, o vėliau savivaldybė tampė juos po teismus. Migracijos departamentas prašo kitą metą labiau nei numatyta didinti darbo užmokesčio fondą, nes nepavyksta išlaikyti patyrusių ar perspektyvių specialistų. Darbuotojų kaita departamente rekordinė, jau siekia beveik 30%. Pasak Migracijos departamento vadovybės, departamento darbuotojų atlyginimai nekonkurencingi, o darbo krūvis didžiulis, žmonės dirba ir po darbo valandų ir savaitgaliais, organizuoja mobilių komandų darbą, dirba užsieniečių registracijos centruose. Kasmet užsieniečių atvykimas į Lietuvą didėja 30%. Vien šiemet per 9 mėnesius aptarnauto daugiau kaip 730 tūkstančių žmonių. Į biudžetą surinkta 27 milijonai eurų. Pernai migracijos departamentas priėmė daugiau kaip 4 tūkstančius prieglobščio prašytojų. Šiemet užregistruota beveik 70 tūkstančių pabėgėlių iš Ukrainos. Kitų metų biudžeto projekte migracijos departamentui darbo užmokesčiui papildomai numatoma skirti 449 tūkstančius eurų. Tuo metu realus poreikis 1,3 milijono eurų. Skaičiuojama, kad ši suma leis algas pakelti tik maždaug 0,5%, dvigubai mažiau nei visiems kitiems pareigūnams. Kažkas įskundė šilutiškį kanapių augintoje. Policija demaskavo kanapių auginimo laboratoriją ir sunaikino visą derlių. Tauragės apskrities vyriausiojo policijos komisariato pareigūnai gavė informacijos, kad Šilutės rajono gyventojas galimai augina augalinės kilmės, narkotinės medžiagas, atliko kratas jo gyvenamosiose ir negyvenamosiose patalpose. Ir tikrai per kratas vyro namuose Šilutėje ir dviejose apleistose pastatuose Pagėgių savivaldybėje pareigūnai aptiko įrengtas patalpas su specialiai sumontuota įranga, skirta kanapiams auginti, didelį kiekį auginamų kanapių, joms fasuoti skirta įranga, taip pat rastas ir išimtas jau nuimtas didelis kiekis kanapių derliaus. Pradėtas ikiteisminis tyrimas. Už neteisėtą kanapių auginimą dideliais kiekiais baudžiamajame kodekse numatyta maksimali bausmė 5 metai kalėjimo. Trečiadienį išliksime žemesnio slėgio lauko įtakoje, sako sinoptikai. Daug kur laukiamas trumpas negausus lietus, naktį kai kur rūkas. Vėjas pietvakarių vakarų, naktį 5:10, dieną 6:11 metrų per sekundę. Oro temperatūra naktį ateinančią naktį 6:11, rytoj dieną 11:14 laipsnių šilumos.